Tai treneri, jūsų mintis po rungtynių? Sunku. Sunku. Žinot, kartais futbolas būna teisingas arba neteisingas. Šiandien mums buvo jis neteisingas. Vadinkim taip, tai komentaras būtų toks. Žaidėm gerai, kontroliavome žaidimą, turėjom gerų progų, turėjom gerų tranzicijų, bet jo, legenda Veževičius mumis jo pamokė šiandien. Nepavyko padaunoti 3 taškų šventės progą, bet pirmavote, ko pritrūko persvaros išsaugojimui? Koncentracijos. Labai trumpai, daugiau neturiu ką. Koncentracijos ir kai išėnam į ataką, reikia protingiau sužaisti. Tik tiek. Pirmą kartą rungtyniavote šiame sezone ant tikros žolės, ar kyla kažkokių papildomų keblumų, kai dažnai esate įpratę rungtyniauti ant dirbtinės žolės? Ne, viskas gerai, čia ir mes treniravomės, treniruojamės, čia ant žolės, mes čia pripratę, čia mūsų namai tikrai, viskas tvarkoja, tik reikėjo 3 taškų šiandien.